Kaip pagerinti santykius su savo šeima. Turiu omeny mamą, tėtį, sesę, brolį. Nekritikuok jų. 7 kartus pagirk, 1 kartą kritikuok, jeigu tau reikia. Duodu pavyzdį. Susiskambinau su mama per Skype. Aš esu Vilniuje, jinai yra Jurbarke. Ir iš tikrųjų, kaip iš karto pamačiau, kai jinai atsiliepė, labai gražiai atrodo. Apšvietimas buvo paprasčiausiai toks, ar jinai šiaip rūpinasi išvaizdą ir iš karto aš pasakiau, žinai, kaip jaunai atrodai. Ir viskas, supranti, šiaip visada jos gera energija pokalbio visą likusį laiką. Paprastas sakinys, nebijant pagirti už kažką, man padarė, kad visą laiką likusį, kurį mes šnekėjom, buvo gera energija ir buvo kaip vienas kito priėmimas. Tiesiog puikiai jautinys. Kitas pavyzdys. Girdėjau mokinio įrašą, kai jis buvo grįžęs namo ir ten žiūri futbolą. Kažkas žiūri futbolą, girdžiu tame įraše. Ir ten žiūrėjo jo tėvas tą įrašą. Ir jisai atėjęs, sako, žinai, tu geri kiekvieną kartą vakarė čia žiūri, taip, tą futbolą, pastoviai geri, išgiriniai, girtas. Tai kas atitiko, tas tėvas sako, ką tu man protą knisi, sako, dink, sako, iš čia, žinai, varyk, tu, sako, tu tėvų negazdysi, sako, tu nori, žinai, konfliktas. Prasidėjo viskas nuo mažo kritikavimo elgesio. Pakritikavo tėvą ir tėvas puolė jį. Tai aišku, mokinys, nei nusikeikė, nieko, jisai sako, kaip gražiai su manim šneka. Ir baigėsi, ir tie santykiai iš karto krito į apačią. Prasidėjo viskas nuo kritikavimo. Taigi, kaip jis galėjo pasielgti toje situacijoje? Priimk paprasčiausiai tėvą. Toks yra. Negali smerkti nei vieno žmogaus. Jis elgėsi, kaip jis suvokia tuo momentu, jam yra geriausia elgtis. Paprasčiausiai jau toks požiūris yra, jis antiek yra subrendęs. Tiesiog tuo metu jis taip mąstė, jam taip atrodė, jis taip elgėsi. Ir jeigu tu nori jo elgesį pakeisti, tai tu kaip tik jį skatink už dalykus ir girk už tuos dalykus, kurie tau patinka. Tarkim, tas tėvas puikiai malką suskaldo. Tu grįžti, matai, tėvai blemba suskaldė į malkas, tai idealiai. Idealus dydis, puikiai sėdada į krausnį, sukišau, visa krausnis pilna, ugnis čia šiltai gyvenam, puikiai. Užteks. Tėvas kiekvieną kartą tuos patikėk manim žodžius atsimins. Kad tu jam sakėjai, kad jis puikiai suskaldė malkas. Atsimins, tave gers ir po to tą pradės sakyti. Kažką gražaus, ką tavį mato. Galbūt jis to nesakys, nes žmonėm yra sunku sakyti. Žmonės labiau mato neigiamus dalykus. Bet tu būk iš tų žmonių, kurie yra labai stipriai subrendę, kurie yra alfa vyrai ir iš esmės tu pagirk. Ir pamatysi. Ir įsivaizduok, tu 7 kartus gali kitus pagirti už kažką ir ten, tarkim, už vieną kritikuoti. Sugdyk tokią savybę. Patikėk, pritrauksi nerealiai daug draugų. Ir tavęs norės būti žmonės. Tave merginos apkalbinės, sakys taip, bet jisai fainas. Tu su juo nepabendravai, tu negali nieko sakyti. Eik tu savo, pamaros toks paprastas, sako, ir man smagu būti prie jo, sakė, koks fainas, sako, žmogus, viską. Subrendęs. Dabar pažiūrėkit, dar kitas pavyzdys irgi. Aš, pavyzdžiui, irgi turiu patėvį, kuris yra savotiškas. Bet jis antiek bairius kaldo gerus, anekdotus šaudo. Pavyzdžiui, sakau, skambinos man per Skype, ateina patys, žiūri, jau jis anekdotą sako. Ir ten anekdotas apie senelį, bubutę, ten taip toliau, aišku, apie antrą galą, kaip visada jis varo. Ir aš tada sakau, žinai, kaip faina, žinai, mano mergina, sakau, nori grįžti, sakau, Jurbarką antrą kartą, nes, sakau, jai patinka būti. Sakau, vien dėl to, dėl Donatėlio, sakau, nes, sakau, jisai puikiai, sakau, pastovi atmosferą gerą padaro. Pastoviai, sakau, linksma būti, atpalaiduoja, atsipalaidavęs. Kiekvienas žmogus turi kažką gero, už kažką galima būtų jį pagirti. Taigi tavo užduotis, kaip alfa vyru, irgi moteris žiūri, irgi nesvarbu, rasti žmoguje kas gero ir pasakyti tai. Ir tu santykius visų šeimoje iškelsi į viršų. Toliau, vyrai, kai jūs daug dirbat, pasinėrėt į verslą, iš esmės, nukenčia šeimos santykiai.
Visi sako, jo, man pirmas svarbiausia šeima, bet iš tikrųjų pagrindinį dėmesį skiria verslui. Tai yra normalu iš tikrųjų. Bet kuriam žmogui užduodi klausimą, jeigu tau liktų 2 mėnesiai gyventi, kur praleistum laiką. Tai jis sako, aišku, su šeima būčiau. Nu, tai šeima yra iš esmės visiems svarbiausia. Bet iš esmės visiems svarbiausia yra surasti tą viduriuką, kaip viską sukomplektuoti, kad ir puikiai verslas eitųsi ir su šeima būtų geri santykiai. Tai pirmas dalykas, tu nekritikuok šeimos narių, priimk juos, kokie jie yra. Dar vienas pavyzdys, va, kaip negerai tai veikia kritikavimas. Sėdėjau už stalo, ten sėdėjo toks vyras su žmona ir jų vaikas sėdėjo, gal kokiu 8 metų. Ir tas vaikas, ne 8 metų, atsiprašau, jam buvo kokia 14 metų, jis jau toks jau labai brendantis, nu toks jau, žodžiu, hormonai ten jau balsas nesveikas. Nu jis išneka labai aiškiai, tvirtai ir garsiai. Ir aš žiūriu, o čia tai sakau, moterim belekai patiks. Čia tai sakau, ohoho. O jis kažką pasako garsiai tas vaikas. Ir tėvas, nu tu pastoviai reikia, tu gali tyliau šnekėti. Motina irgi, nu tu visai, žinai, nu ta prasme, ku tu tai baubė, tu negali tyliau pasakyti. Aš didėjau jam paskau, tu sakau, laikyk tą balsą, sakau, plem, žinok, čia varyk taip ir toliau, žinok, čia taip, sakau, moterim patinka šitas dalykas, sakau, išlaikyk tą, žinai. Ir spėkit, ir jisai po to laiko apie mane gerai, jisai nori su manim sutikti, nori su manim būti. Už tai, kai aš radau vieną gerą jo savybę, iš tikrųjų, kas traukia moteris ir tai pagyriau. Žiūrėkit, žmonės renkasi prie jūsų būti, prie tų būti, prie kurių jie jaučiasi gerai. Ką reiškia gerai? Pavyzdžiui, neprastesni. Aš darydavau mokymuose klaidą vieną, kadangi ant mokinių reikdavau tiesiog, vos neįga stumdavau eiti prie moterų. Tai iš esmės tą pakeičiau, kad 7 kartus pasakau tai, kas pas jį yra gerai, ten pakritikuoju, aišku. Kai kurie labai sako, na ir jinai viską, varyk apie mane, viską, bet iš esmės aš žiūriu, kai aš tik varau viską apie jį, pas jį asmeninė savigarba krenta, asmeninė savivertė leidžiasi, jisai pradeda jaustis nekaip. Čia yra menas, mokėti pasakyti, kas pas žmogų yra netinkama. Nekritikuok, pakelk. Toliau. Tas pavyzdys dabar, kaip suderinta su šeima santykius ir verslą. Skirk ir mokėk, tiesiog palik darbus. Pavyzdžiui, tu pasirinkai šeštadienį, sekmadienį praleisti su šeima, ne. Viskas, penktadienį vakare tu užbaigiai darbus ir nesvarbu, ar tas projektas liko užbaigtas ar neužbaigtas, sustoji ir grįžti. Kiek vyrų praranda santykius, kai jie nesugeba išsiugdyti įpročių, iš karto pabaigti tą darbą, nesvarbu, ar ten pasibaigia ar ne, ir grįžti. Tik jau šeima laukia, žmona daro vakarinę, galvoja, čia vyras ant 6 grįž, vyrų nėra, 6:30, 7 nėra, 8. Moteris susinervina, vaikai irgi nemato tėvo ir grįžta. Tėvas, moteris jau pikta, tai sako, aš darbų turėjau, man reikėjo užbaigti. Taigi jis aukoja kainą. Jis aukoja kainą savo šeimos dirbdamas tą darbą. Jeigu tu nuvažiuoji dirbti į ofisą, tai tu viskas pasišvęs dirbti. Jokių laiko švaistymų, be reikalingų žiūrinėjimų Facebook'e, YouTube'e. Jeigu, pavyzdžiui, tu nori, kad Facebookas nerytų tavo laiko, aš, pavyzdžiui, padariau tai pas save. Pavyzdžiui, Facebookas pas mane švaisto labai mažai laiko. Kaip aš padariau? Aš padariau, kai yra žmogus, pavyzdžiui, tu nenori gauti jo naujienų, tu paspaudi dešinį pelės mygtuką, užvedi pelytę ant jo, iškrenta lentelė ir ten pasirenki, nuimi varnelę show new feeds, rodyti naujienas apie tą žmogų. Tu nuimi varnelę, vadinasi, tau neberodys naujienų. Taip, pastorantais jiem įdomu, ką mano draugas veikia, kokią mašiną vairuoja, taip toliau, bet tu kiekvieną minutę, kurią skiri žiūrinėdamas Facebook'e kažką, tu prarandi laiko su savo šeima, su savo artimaisiais. Ir štai dėl ko tu nespėjai darbų. Iš esmės, jeigu tu sugebėsi išsiugdyti įprotį, iš karto nuvažiavęs dirbti nuo tiek ir iki tiek, be atidėliojimų, nuo taškų, be perkelinimo darbų,
Aišku, pauzę pasidarai, aš irgi pauzę padarau, einu tą, pažiūriu vieną kitą video, bet iš esmės stengiuosi link to judėti, kad visiškai išimta. Ir tai viskas tau lieka su šeima laiko. Ir taip yra viskas suderinama. Taigi laiko valdymas yra pats svarbiausias žmogaus, kaip ir suvokimas, pratimas, kaip jį reikia valdyti. Taigi, sumuojant viską, norint pagerinti santykius su šeima, tu turi tiesiog sustabdyti darbus ir grįžti pa šeimą laiku, kurio tu ir sakei, kai jie taim pradėtų tikėti. Ir skirti tą savaitgalį. Ir pavyzdžiui, irgi vienas mokinys padarė šitą įprotį ir, pavyzdžiui, jis labai pagerino su šeima santykius. Jis įsidėgi taip pat įprotį kiekvieną rytą atsikėlus, pavalgyti, pavyzdžiui, kažkokios košės, grikių, avižų, ryžių, angliavandenį užvalgyti, po valandos, pusantros varyti sportuoti. Visai dienai gera energija. Išsiugdė tą įprotį ir savaitgaliais pabūsiu šeima. Išsiugdė įprotį dirbti. Jeigu tu atvažiavai į ofisą, tu dirbi. Tu nešvaistai kitur laiko. Jis per dieną padaro 4 kartus daugiau, negu iki seniau padarydavo. Jau paėmus padėjo 2-3 kartus. Ir jis padidino laiką, kurį praleidžia su savo šeima. Tai gyvenimo kokybė pakilo visai kitus debesis. Lygiai pas tave lygiai tas pats. Tu irgi gali lygiai taip pat pakelti savo gyvenimo kokybę. Tai va, šiandieną tiek ir iki pasimatymų, brangūs žiūrovai. Iki.